Sako, kam ženitis? Nu, kam ženitis? Vyrai, sako, susiraskit moterį, kurios nemėgstat ir atiduokit ją namą. Vis tiek po 5 metų tas bus, sako. Čia geras. O, tu, nu, man nelabai patinkė. Imk mano namą gyvenk. Nu, taip, namą, jo, turėk, viskas bus gerai. Tas pats, kas po 5 metų santokos. Vita parašė mums į vieną puslapį anekdotą. Jaučiu, kad senstu, blinai gaunasi vis geresni ir geresni. Labai gerai, labai gerai. Super. Beje, išaiškinta, kad tingėjimas yra menas palsėti iš anksto. Atostogauti iš anksto. Taip, taip. Ta prasme, kai tu jau Kanaruose esi iš anksto. Klausimas, kodėl Lietuvoje tiek daug vienišų moterų? Atsakymas, nes jos verčiau laiko kiaulienos gabalą šaldytuve, negu visą kiaulį išsidrėbusią svetainėje. Pasirodo, kad blondiniai yra viena neįmanoma misija, ko jie negali padaryti. Tai primesti durnę. Okay. Taip skelbia mokslininkai. Apie žvejybą vienas. Aplinkos ministras pasitaręs su mokslininkais nusprendė žvejo mėgėjo bilietus pardavinėti loterijos terminale, kadangi pagauti žuvį Lietuvoje tiek pat šansų, kaip išlošti loteriją. Studentas sako, blemba, kitos paskaitos, tas kursinis, viskas, nuo visko taip pavargau, sako, žinau, taip, noriu sėsti mašiną, pasileisti radiją, garsiai, M1 įsijungt ir važiuot. Tik mašinas neturiu. Taip norėčiau, ne? Visiškas blogas gyvenimo žmogaus, jo. Žiūrėk, dar vienas iš gyvenimo. Sėdi vaikinas su mergina, vaikinas žiūri televizorių, o mergina galvoja, prie ko čia blemba dabar prisikabinus? Abu sėdi žiūrėti, lygiai galvojate, prie ko čia dabar prisikabinus? Viskas gerai, jau ramu, nėra pėdų sėdi žiūrėti. Tas pas anekdotas, kur eina žydas su sūnumi ir žydas tik paukšt sūnui, reiškia, per pakaušį, žinai. Aha. Sako, Jėzus, Marija, tai ką, tu, kodėl tu čia mane daužai, sako, be reikalo. Sako, kai bus reikalas, bus vėlų. Iš anksto, ar ne? Jei ką iš anksto. Okei, dar vieną gal turiu, taip. Optimistai, eidami pro kapines, mato tik pliusus. Rašo optimistas.